Baltijos tautų ūkininkus vienyje mažos tiesioginės išmokos. Lietuvius vienyje alus, kaip žinia, dažniausiai daniškas. Ir pergalės. Pergalės kartais pakeičia dujos – rusiškos, kurios iš toli ir pažįstamos. Arba amerikietiškos, kurios čia pat, Lietuvoje, bet dar neišvalgytos. Kai lietuviai aktyvus, aktyvus ir jų atstovai, dar ir išmintingi. O išmintis byloja, jei gali nedaryt, nedaryk, kad ko neatsitiktų. Mums grėsia, kas grėsia? Užteršta gamta, mūsų sunaikinimas, mūsų vienintelį tokį kraštą, dar žalę turim lietuvėlę ir į tą pačią kesinas iš visų pusių. Jau nebužtenka to, jau tų visų nesąmonių, kiek pridirbta yra, dar kažko nori paskutinę iš mūsų išmeršti tą žemelę, kuri dar po mumis yra. Tai mes už žalę, gražią, ekologišką mūsų žemę. Už atsinaujančių išteklių energiją, už saulės elektrą, už vėjo energetiką, už biokūrą, už tai, ką Lietuva turi ir ką turėjo visus tūkstantmečius per jos savo egzistenciją. Lietuvai neprireikė tų dujų tūkstančius metų ir, man atrodo, dabar neprireiks. Ne tik tai ta ekologinė pusė iš tos temos, bet grinai politinė ir labai infantilūs ir naivūs žmonės tie, kurie tikisi, kad jie iš to kažką gaus. Kad iš to kažką gaus tikrai, bet tikrai ne liaudis. Matot? Liaudis nieko negauna, čia niekada. Mes gaunam elektrą iš Rusijos 3 gubai pigiau, dujas gaunam 3 gubai pigiau, negu daina iki vartotojo. Mes pasirašom prieš Chevroną ir prieš šitą visą nusikaltimą. Čia bus parduodama Lietuva ir praktiškai užteršimi jos vandenis. Kaimynai turi dujų. Rusijos platybės neužmatomas, Sibiro laukai didžiausiai neišsemiami turtai. Tai ką, mes nenusipirksim iš rusų tų dujų. Ką mes savo turim gadinti, savo kraštą. Teršti kažką tai savo gelmes žemės. Taigi ten mūsų gyvuliai ganus, mūsų jie tą vandenį vartoja, naudoja. Ir iš visko, kodėl vyriausybė nesikreipia, pavyzdžiui, į mokslininkus, juk Lietuvoje tai yra išmanančių, chemikų, geodezininkų, kokios būtų pasekmės, arba mes to nežinom, užtat mes galbūt ir čia atvažiavom, kad nežinom visos tiesos, arba vyriausybė nesupranta, kad reikia kreiptis, kad pasakytų teisybę, kokias pasekmės bus iš po viso to. Iš to tyrimų, iš tų jėmimų. Nieko nemokėsi, nieko gero nebus. Užterš gamtą, sunaikins melioraciją, pasidarys smegdubės atsiras po metų kitų. A jie bus ate, o mes liksim. Išrinkom atstovus, tegul ir atstovai kviečia specialistus, specialistai nusprendžia, kas geriau. Ar galima kas, ar negalima kas. O dabar iš kaimo atrodo, bobutė gali nuspręsti, ar užterš vandenį, ar neužterš. Lygiai kaip dėl atominės. Tas referendumas, kur vyko dėl atominės elektrinės, nu, ar tai protinga? Nu. Pasinaudojo politikai, reiškia, kad rinkimus laimėt. O iš tikrųjų, taigi čia šitos klausimus tai turi spręsti žinovai, o ne mėgstos biretės. Aš net nebalsuočiau visiškai. Aš palikčiau, tegul sprendžia žinovai. Mokslininkai yra ir jie nuspręs, ar tai kenkia ar nekenkia. Visam pasaulyje naudoja, tas skalūnų dujas išgauna, ir ten tragedijos nėra. O čia mes dabar čia susirūpinę. Ačiū Gazpromui ir ačiū Jankiam, Go Home. Reiškia, Chevronai, mums žiurknuodžių nereikia, bet turi būti protinga alternatyva. O kas yra protinga alternatyva? Tai yra 600 reiškia, tūkstančių kubinių metrų miško atliekų paliekama kasmet miškuose. Tai yra 1 milijonas tonų šiaudų, kurie reiškia, yra paliekami laukuose nesunaudojami. Ir jeigu organizuoti jų deginimą, gaminti šilumai, mes padengtume 65% Lietuvai reikalingos centralizuotos šilumos. Yra lentpjūvių atliekos gan efektingai naudojamos, yra auginami žilvičiai, gluosniai, hibridinės drebulės, yra labai bloga situacija, jeigu mus lyginti su Švedija, su Göteborgu, kur buvau, su būtinių atliekų deginimu ir surinkimu, prantat va. Jeigu panaudotume šitą rezervą, dar pridėkime iš savartinų Lietuvos dujų surinkimą irgi. Viso 100 gal ir neturėtume, bet arti to, reiškia.
Dabar žiūrėkit, Varėnoje, Alytaus apskrity miškingo yra 7 tūkstančiai bedarbių šiuo metu. Tai nupirkti 500 kirvių stipresniem vyram, paorganizuoti darbą, kad geležinkelių pavežti nemokamai, tai turėtų būti valstybės politika. Supranta, tai yra elementaru. Bet tai yra visų pirma vadybos ir ekonominių paskaičiavimų problema. Skalūnai skalūnais, bet prie Tauragiškių prisidėjusiems prieniškiams nereikia ne tik už vieno kito 100 kilometrų kažin ar esančių dujų, bet ir pašonėje gaminamos elektros. Mes irgi žaizdą turim. Vėjo malūnus ruošiasi Prienų rajone statyti. Tai Pakuonyje. Dvylikių, net nuo miestelio Pakuonio netoli. Pakuonio seniūnijoje Dvylikių kaime prie Pagermonio. Ir mūsų bėda yra ta, kad tos jėgainės braunasi tiesiog į mūsų sodybas. Nes įstatymas leidžia joms gana arti išdygti. Įstatymas leidžia joms neatsiklausus bendruomenės narių, gyventojų tos vietovės. Ir neįvertinus poveikio aplinkai, tiesiog neįvertinus iš esmės. Jas staiga pastatyti dvi jėgainės su dviem atskirais planais ir tai nevadinti jėgainių parko, nors tai jau yra dvi. Kitas dalykas, mes tikrai nesame prieš atsinaujinančių energetiką. Mes tikrai nesame prieš žaliąją energetiką. Mes esame už tai, bet turi saugus būti atstumas. Dabar 500 metrų. Jūs įsivaizduojat, ką reiškia 1,5 megavato vėjo jėgainė, kurios vien tik stiebo aukštis 100 metrų ir dar sparnai 80 metrų pločio. Tokia jėgainė už 500 metrų. Koks jos šešėliavimas, koks jos triukšmo lygis. Galų gale mes šiai dienai net nežinome, jei jie statys naujas ar padėvėtas. Ko gero, jos bus padėvėtos. Iš tiesų, šalimais peri retas paukštis, pilkoji gervė, gyvena žmonės ir niekam tai nesvarbu. Todėl mes šiandieną esam ir čia, ir dar ko gero ne kartą lankysimės ir Seimo rūmuose, ir prašysim, teiksime pasiūlymus, kad būtų atsižvelgta į pažangios Europos pavyzdžius. Pavyzdžiui, Danijoje yra numatyta atstumas iki gyvenamųjų patalpų, pastatų, ne mažiau kaip 3 kilometrai. Tai 3 kilometrai jau yra skirtumas nuo 500 metrų. Ir mūsų valdžia, mūsų Seimo nariai tikrai turėtų atsižvelgti į eilinį gyventoją, tą, kuris lieka gyventi šalia to energetiko šaltinio. Energetika gražu, bet mes neturime pamiršti tai, kas mums yra svarbiausia. Mes neturim pamiršti žmogaus ir neturim pamiršti aplinkos. Gamta mūsų taip pat yra neįkainojama vertybė. Ir ta atsinaujinanti energetika iš tiesų šiai dienai, kuri yra kuriama, jinai neatsiperka netgi finansiškai. Tai apie ką kalbėti, jeigu ji galbūt ir kenkia aplinkai ir dar neatsiperka. Tai ką mes darom? Mes darom biznį dėl biznio, o žmogus ir gamta lieka už borto. Aktyviesiems linkime sėkmės. Ateityje taip pat domėsimės ir jums pasakosime, kaip savo žemėje sekasi gyventi jo žmonėms. O grįždami prie temos, laidai baigiantis jūsų klausime, kam norėtumėte mokėti už dujas? Užgavėnės graži žiemos pabaigos šventė. Tai džiaugsmo, linksmumo, burtais ir įvairiais papročiais apipinta diena, virstanti liaudės teatro spektakliu. Vienas pagrindinių šventės elementų – persirengti kitoms dienoms neįprastais drabužiais, veidą paslėpti po kaukę. Būtent kaukėmis pirmiausia ir susirūpino Valkininkų miestelio kultūros centras ir bendruomenė. Su stiklainiais. Ką darysit? Darysim kaukės. Kaip tik gausi, nežinom, bandysim. Užgavėnę švęsim. Neįprasta buvo tos užgavėnės, taip nešvęsdavo, kiek klausinėjau po žmonės, tai tik tiek, kad pasivažinėdavo su arkliais, pasižiūrėdavo, kaip laukuosi ten. O tokių kaip užgavinių su kaukėm, čia bent Valkininkuose nebuvo to, tai čia kaip ir nauja tradicija. Bet jau va daug metų, tik tiek, kad daugiau apsistojo mokyklo. Dabar gal ir žmonės išvydins visus miestelio
Gal patiks ir visi pradės švęsti. Užgavėnės yra puiki proga parodyti jaunimui, kaip švenčiamos tradicinės tos šventės. Ir išmokinti jų liaudiškų dainų, žaidimų, vat išmokint kartu ir kaukės pasigamint. Čia mes darome iš molio karkasą, paskui apribysime laikraščiu ir tada bus kaukė. O kam reikia laikraščio apribyti? Nu, tai čia yra karkas. Aha. Tada šito dėsis, nu, kaip visi daro iš laikraščio, tik tai, kad daro ant laikraščio. Mes padarysim iš molio ir tada ant molio. Taip, prie veido bus molis. Ne, molis įsijims. Kad būtų tvirčiau, jau žinosim maždaug kaip atrodys. Aš lankau keramikos būrelį pas Nerijų Kavaliauską. Esu kažkada darius veido visą galvą, tai biškai pamenu. Naudojasi kažkam, ką mokė, tai biškai dabar prisiminu ir bandau daryti. O kodėl jūs va taip ant stiklainio daro? Tai kaip paskui nuimsit jūs tą kaukę? Čia bus tik karkasas iš plastelino padaromas ant stiklainio. Paskui mes dėsim plėvelę maistinę ir klijuosim laikraščius. Gausis kaukės. Išėjus, kas nors užsidės. Čia tiesiog ant kardono karkasą padarėm. Dabar vat, kiek iš molio, kiek iš plastelino. Ta nosį, lūpas kažkaip. O tada dėsim plėvelę arba galima aliejumi patepti. Ir tada iš laikraščio gabaliukų kelis sluoksnius jau per kelis kartus vienas sluoksnis išdžiūsta, dedasi kitas. O laikraščiai tam, kad tiesiog būtų tai paskui kietas, šitas va išsijims ir liks tik laikraštinis, kurį jau dėsim ant veido. Jis pabaigoje reikės dar jį nuspalėti. O iš kur jūs išmokot tokias kaukės gaminti? Tai dabar daug aprašyta visur, kaip gaminti, ką daryti. Kai reikėjo mokykloje dirbų darim irgi užgavinęs, reikėjo pasigaminti. Ir ieškojau, kur, kaip gaminasi ir kaip galima padaryti kokį variantą. Ir pabandėm. Gerai gavosi, tik tai tada dar tapetinių klijų nebuvo. Darim su miltais ir su vandeniu. Tai vasarą pelės sugraužė mums tas kaukės visas. Skanios buvo. Tai dabar naujas galina. Tai dabar jau bandysim ar su lipalu, ar su tapetiniais klijais, gal dalys taip negražiai. O jūs čia ne vien tik tai sau gaminsit jas, ar ne? Ne, tai va, tai jau vaikam padėti. Iš gipso gaminame kaukes. Mokykloje darėm, bet šiuo metu mums reikia žmogaus, kuris atsigultų ir duotų savo veidą kaip pavyzdį ir kad mes galėtume padaryti kaip ir tikrą veidą. Tai galit mane padaryti? Galim. Tikrai? Galim. Laisvai. Kol gaminama kaukė, bandau įsivaizduoti, kaip ji atrodys. Pagal visas užgavėnių tradicijas, kuo ji labiau skiriasi nuo žmogaus veido, tuo geriau. Paprastai kaukės turėdavo seno negražaus žmogaus bruožų. Buvo išryškinama nosis, iškreipiamos bedantės burnos, daromos asimetriškos akys. Plaukams, barzdai, ūsams panaudodavo avikailį, ašutus, linus, pakulas. Vienos kaukės būdavo išraiškingesnės, su didelėmis kumpomis nosimis, kitos visai be jų. Užgavėnių kaukės, kokios jos bebūtų baisios, visos šypsosi. Čia bus šventė visą dieną, vaikščiosim po kaimą, pas kiekvieną užeisim, aplankysim ir vakare rinksimės čia, prie kultūros namų, deginsim morę ir tuos liaudiškus žaidimus šoksim, dainuosim, linksminsime žodžiu. Kviečiame pasidairyti po savo rajoną, miestą, kaimą, seniūniją ir siūlyti jūsų manimų gimtosios žemės jorio apdovanojimų vertus žmonės. 2013 metų gimtosios žemės jorio apdovanojimų nominacija už tai, kad visiems būtų geriau. Nominantus gimtosios žemės jorio apdovanojimams prašome siūlyti elektroninio pašto adresu konkursas eta@gimtojaižemė.lt. Gimtosios žemės jorio apdovanojimų laimėtoją apdovanosime tradicinėje gimtosios žemės jorio šventėje. Šiandien jūsų klausiame, kam norėtumėte mokėti už dujas? Lietuviams, rusams ar amerikiečiams?
Jūsų atsakymų laukiame laidos interneto svetainėje gimtojižemė.lt arba telefono numeriu 86111 0909. Siunčiant trumpąsią žinutę su tekstu lietuviams arba rusams arba amerikiečiams. Kviečiame pasisakyti visus turinčius nuomonę šiuo klausimu. Jūsų atsakymų laukiame iki trečiadienio 24 valandos. Rezultatus paskelbsime kitoje Gimtosios Žemės laidoje ir interneto svetainėje gimtojižemė.lt. Kitoje laidoje pasakosime, kaip lietuviams, latviams ir estams sekėsi Briuselio aikštėse ir posėdžių salėse, kas laukia vilniečių ir sostinės svečių artėjančioje kaziuko mugėje, bei sužinosime, kam jūs norėtumėte mokėti už dujas. Primename, kad laukiame jūsų pasiūlytų kandidatų Gimtosios Žemės Jorio apdovanojimams. Linkime smagiai ir triukšmingai išvaryti žiemą iš kiemo ir gardžių jums blynų. Iki kito šeštadienio.